Sveiki visi. Jau labai seniai dariau savo tuštučių video, bet kažkaip man vis tų produktų neprisikaupdavo, tiksliau jų galbūt nepabaigdavau. Prisipažinsiu kelis produktus ir išmečiau, neapsižiūrėjus, bet pagaliau prikopiu jums, va turiu visą dėžę tuštučių ir noriu šiandien jums juos parodyti, bei papasakoti, ką aš apie juos manau ir ar mano nuomonė verta pirkti, neverta pirkti ir taip toliau. Tai va, jeigu norit sužinoti, kokius produktus aš pabaigiau, žiūrėkite toliau. Gerai, tai turiu pasidėjus prieš save tokią dėžutę, kurioje susidėjus visus savo tuštučius ir turbūt turėčiau pradėti nuo priemonių makiažo valymų, iš tai, kad turiu netgi tris. Tai va, pirmiausiai parodysiu, kokias gešias turiu. Tai va, tai yra du tokie kaip ir valikliai ir yra servetėlis. Tai gerai, pirmiausiai tuomet pradėsiu nuo servetėlių. Turiu iš Johnson's Face Care, vadinasi Make Up Gone Extra Sensitive Wipes. Štai atrodė pakuotė taip, aišku, kai visą laiką įdėsiu nuotraukas, nes čia iš taip toli niekad nesimato gerai. Šitas servetėlės dar pirkau aš Airijai, bet nežinau, turbūt galima ir Lietuvoje rasti, galų gale dabar galima beveik viską internete rasti ir atsisiųsti. Tai šitos servetėlės iš tikrųjų buvo visai neblogos, bet nepasakyčiau, kad jos kažkokios ypatingos, kad jos ten nuvalo vandeniui atsparų tušą ar kažką panašaus. Jos tokios, sakyčiau, daugiau nuvalyti kreminiai pudrai ir visom pudrom nuo veido. Kodėl aš jas iš vis turiu? Nes šiaip aš nelabai mėgstu servetėlių makiažo valymui. Jos pas mane buvo nusipirktos prieš paliekant Airiją, tai tiesiog galvoju, įsimesiu kelionę, kad man nereiktų čia tų visokių skysčių tasytis. Tai va, tai iš tos servetėlės su manim keliavo ir paskui, kai grįžau į Lietuvą, dar kiek buvo likę, tai aš jų tiesiog po truputį pabaigiau. Tai va, tai vienintelė priežastis, dėl ko aš jas ir turiu. Ir dabar turbūt pagrindinės klausimas, tai ar aš jas pirkčiau dar kartą, tai iš tikrųjų nemanau, dar ir kainos nepasakiau, bet man atrodo buvo jos gal kokio 1,5 ar 2 eurai, dabar tiksliai nepasakysiu, bet nebuvo labai brangios, bet tikrai, kaip sakiau, nieko tokio ypatingo, tai manau, kad dalykas nevertas leisti pinigų. Tai va, toliau sekantis makiažo valiklis, tai yra iš Garniero. Tai šitaip atrodo buteliukas, vadinasi Simply Essential Soothing 2-in-1 Makeup Remover. Tai šitą taip pat dar Airiją pirkau, mokėjo man atrodo apie gal 2-3 eurus, tikrai nepasakysiu. Tai šitas daiktas tikrai yra geras, čia rašo, kad yra ir veidui, ir akim. Bet aš naudojau tik tai akim už tai, kad šitas yra toks daugiau aliejinio pagrindo, o aš aliejinio pagrindo nemėgstu valiklių veidui, aš labai mėgstu akim ir lūpoms, veidui aš labiau mėgstu tokius kaip ir arba toniko konsistencijos, arba pienelius. Tai va, tai šitas daiktas tikrai buvo geras, visiškai nesunkiai nuvalė šešėlius, blakstienų tušą, netgi vandenį atsparų blakstienų tušą. Tai man kažkaip šitas daiktas patiko. Apskritai kažkaip man iš Garniero visi valikliai makijažo tai yra pakankamai geri. Tai manau, kad šitą valiklį tikrai pirkčiau dar ir dar kartą. Tiksliai žinokit, nežinau, ar Lietuvoje yra, iš tikrųjų tai reiktų pasižiūrėti. Bet kaip minėjau prieš tai, jeigu nėra Lietuvoje, tai tikrai galima kažkur tai rasti internete. Nors, kaip pagalvoti, kam siūtis makiažo valiklį iš kažkur kitur. Tai va, ir trečias makiažo valiklis, tai jau tikrai pirktas Lietuvoje, tai yra Eurokose. Tai yra štai šis, iš firmos Clinians ir vadinasi Hydra Sensitive, ir nežinau kokia čia kalba, ir Eye Lip Makeup Remover. Tai va, tai šitas daiktas yra grinai aliejinio pagrindo, tai kaip būna tie tokie, kad pusė matosi kaip skyšio ir pusė buteliuko matosi aliejaus ir tiesiog į visą išplaki ir tuomet valai. Tai šito daikto nepirkčiau antrą kartą, nes tikrai nebuvo jisai labai kažkoks super duper geras. Ir tarp kitko, kai tokio dydžio makiažo valiklis, tai buvo pakankamai brangus už tai, kad buvo beveik 6 eurai. Tai aš manau, kad tikrai yra pakankamai nemaža kaina.
Taip, už tokį daiktą, nes kaip esu prieš tai minėjus, makiažo valikliu puikiai labai valo makiažą ir Nivėjos makiažo valikliai ir to pačio blorelio, kuriam labai dažnai maksimui, pavyzdžiui, būna 30-40% nuolaida ir taip toliau. Tai va, tai dar nepasakiau, dėl ko man jis nepatiko, už tai, kad buvo ganėtinai sunku nuvalyti vandeniui atsparų tušą ir apskritai bet kokį tušą, tai tiesiog užsipili ant va, tos skritulėlio ir ten laikai prie tos akės prispaudus, trint reikia valyti ir taip toliau. Tai žodžiu, iš tikrųjų šitas produktas tai laukau, kada pasibaigs. Tai man tikrai nepatiko ir nerekomenduoju ir antrą kartą nepirkčiau. Gerai, tai va, tai su makiažo valikliais baigiau pagaliau. Ir dabar sekantis daiktas, ką matau, tai yra plaukų lakas iš Velos. Vadinasi Silve Cream Classic Hairspray, štai toks, yra numeris 5, tai čia yra pats tas stipriausias, bet kaip esu prieš tai minėjus, aš plaukų lakus dažniausiai perku stipriausius arba vieną numerį prieš stipriausią, už tai, kad man kitaip plaukų nelaikom, nu, mano pačios kaltė keratinai padaryti. Bet, žodžiu, šitą plaukų laką, jeigu gerai pamenu, pirkau dar maksimui ir mokėjau, kiek, man atrodo, gal 3-4 eurus kažkas tokam, dar bijau nusišnekėt, bet nebus daugiau negu tas. Tai man šitas plaukų lakas tikrai patiko. Jisai laikė plaukus labai labai gerai. Vienas dalykas, nereikia jo padauginti, nes jeigu per daug užpurkši, tai tiesiog sulipina plaukus. Bet jeigu purški per atitinkamą atstumą, ten tą vadinamą 30 cm ar panašiai, ir tiesiog truputėlį ant visų vietų, tai nesulipina plaukų ir labai gerai išsilaiko. Ir tikrai visą dieną išsilaiko, tarkim, ryte sugarbanosiu plaukus, pasipurkštų šituo laku ir dar vakare turėsiu garbanų. Tai man šitas plaukų lakas tikrai patiko ir kvapas toks skanus. Nepasakyčiau, kad kažkoks ypatingas, bet tikrai skanus kaip plaukų lako kvapas. Tai va, tai šitą daiktą pirkčiau dar kartą. Gerai, toliau ką aš matau? Okei, toliau matau du produktus iš makiažo priemonių. Tai pirmas yra blakstienų tušas iš L'Oreal'io. Štai šitas. Dabar jisai vadinasi Double Extension Beauty Tubes Technology Nourishing Ultra Lengthening Mascara. Tai šitas akių tušas, aš jau jį perku ne pirmą kartą, bet dabar nesumeluojant, aš perku ne raudoną, bet mėlyną. Tarp kitko dabar aš mėlyną ir turiu, nes man mėlynas labiau patinka kažkaip. Ir dėl ko aš perku šitą tušą, nes kaip prieš tau turbūt supratot, ar šiaip esu minėjus, naudoju dažniausiai tušą iš Essence, Lash Mania. Kažkaip vadinasi, nu žodžiu, nekart tikrai surodžiusi. Ir taip pat dar kartais naudoju dar vieną tušą ant viršaus. Kaip esu taip pat minėjus, mėgstu kelis tušus naudoti, tai tokia atveju pas mane blakstienos pasidaro ilgiausios, užries tos turiausios ir taip toliau. Bet dabar kame principas šito tušo? Pirmas dalykas, tai jisai yra iš dviejų galų. Tai šitame gale yra toksai kaip baltas tušas. Tiksliau, tai ne baltas tušas, tai yra toksai kaip balzamas. Tai pirmiausia, užsitepi šituo. Bet reikia nepadauginti, nes jeigu užtepsi per daug, iškart sulipina blakstienas, tai reikia labai atsargiai. Ir kitam gale yra paprasčiausiais juodas tušas. Ir tai žodžiu, užsitepi baltą, tą balzamą, tada užsitepi juodą ant viršaus. Tai va, bet šito raudono dar kartą nepirkčiau. Ir dėl ko? Dėl to, kad pirmas dalykas, kaip sakiau, su šitu baltu reikia labai atsargiai, nes kažkaip man to produkto per daug pasiema ir jeigu per daug užsitepiai, sulipina blakstienas. Ir antras dalykas, aš kažkokio tokio efekto šito blakstienų tušo nesulaukiu, jis tokio, kaip sakyti, nesulaukiu, nei man jisai pailgino tų blakstienų, nei jis man parėtė, nieko nepadarė. Pavyzdžiui, mėlynas tušas, tai šita balta dalis, jinai nesulipina už tai, kad labai nedaug produkto pasiema ir šita kita dalis, kitoj pusė, kur yra tušas juodas, jisai labai gražiai pailgina blakstienas, parečia ir taip toliau. Tai va, tai šito aš manau, kad antrą kartą nebepirkčiau ir kaina, man atrodo, yra apie 10-12 eurų. Kažkas tokio, dabar jau nusišnekėt. Ok, ir dar vienas iš makiažo priemonių, tai yra akių juodas lineris, markeris. Tai va, tai yra iš Collection 1000, man atrodo, vadinasi Extreme 24 Hour Felt
tip liner. Jau žino, kad nebeiskaitau, yra jis tokio senumo, gal kokia virš metų, jeigu dar neilgiau. Tai va, atrodo taip, aišku, nuotrauką vėlį mesim. Tai yra paprasčiausias juodas akių markeris. Štai, kas keiščiausia, tai iš tikrųjų pats markeris atrodo gan storas, bet kai pieši ant voko, gaunasi labai, labai, labai plonytė linija. Tai dėl to dalyko buvo labai nustebusi. Ir šitas daiktas yra super. Jeigu nenusišnekėjus, tai mokėjau gal kokius 3-3,5 euro. Ir dar Airijoje dėja pirkau, nežinau, ar Lietuvoje yra collection 1000 makiažo priemonių. Jeigu kažkur įmanoma rasti, tai būtinai parašykit komentaruose, nes man patinka šitas makiažo priemonės, jos yra pakankamai pigios ir tikrai kokybiškos. Tokia sakyčiau kaip alternatyva, galbūt esencija kosmetikai. Tai va, tai šitas daiktas, kaip minėjau, yra labai labai geras ir aš jį naudojau jau virš metų laiko ir praktiškai kiekvieną dieną, nes kažkaip va tokia kaip ir maniera, kaip čia sakyti, įsigijau, kad pasidažau šešėlis, tuomet eyelineris, markeris šitas ir tuomet blakstienų tušas. Tai va, tai jis man laikė iš tikrųjų labai labai ilgai. Ir labai geras daiktas ir jeigu rasiu kur vėl nusipirkti, tai tikrai nusipirksiu dar ir dar kartą. Tai va, tai šitas daiktas yra liuks. Ok, sekantis daiktas, tai turbūt nekalbėsiu daug, tai yra kvepalai iš Avon, Little Black Dress. Štai atrodo buteliukas taip. Esu prieš tai minėjus, kad tai yra mano vieni mėgstamiausių kvepalų, tokie kasdienai. Kvepas toks skanus, bet net nežinau kaip ir apibūdinti, jis toks sakyčiau... truputėlį aštrus, bet toks švelniai aštrus. Toks, kad, kaip sakiau, gali kiekvieną dieną purkštis, kaip nešiot kvepalus, nežinau, kaip čia galima geriau išsireikšti, bet žodžiu, tikrai labai, labai nerealūs kvepalai. Ir puikiai išsilaiko visą dieną, neturiu tikrai ko skustis. Ir dabar turiu va, dar vieną buteliuką ir štų kvepalų dažniausiai turiu dar vieną buteliuką atsargoj pasidėjus, kad mane niekad nesibaigtų. Tai manau, aš jas pirksiu tol, kol Eivanas juos gamins. Ok, dar turiu du daiktus likusius, tai vienas yra veido prausiklis, taip pat iš Avono, iš Planet Spa linijos ir vadinasi Oriental Radiance Whitey Balancing Facial Cleaner. Tai yra štai toks daiktas, tai yra veido prausiklis su baltaja arbata. Dabar nepasakysiu jo kainas, bet man atrodo Avone kainuoja gal 4, gal kokie 5 eurai. Nemanau, kad bus daugiau negu 5 eurai, o prastai nėra ten super duper brangus. Tai šitas veido prausiklis buvo viskas ok su juo, tai yra kaip gelinis prausiklis, kuris putoja, bet nepasakyčiau, kad labai stipriai putoja, jeigu jums patinka labai labai putojantis veido prausiklį, tai šitas daiktas yra ne jums, bet aš ko gero jo nepirkčiau antrą kartą ir priežastis dėl ko, už tai, kad jis patekęs jėkis labai, labai greužia. Ir nežinau, ar jums tas pats, ar čia tik aš tokia, kad man jėkis patenka prausiklio veido, bet tikrai ne vieną ir ne du kartus papuolė, tiesiog, vat, kaip būtų vis tiek prausiesi veidą ir stengiasi vat, būtent tą vietą aplink akis netepti akių ten prausiklių nieko, bet vis tiek kartais papuola, nors tu, kad ir ką bedarytum su vandeniu ir nežmoniškai greužia ir skauda akis. Tai va, tai vienintelė priežastis, dėl ko gero šito prausiklio neįsigyčiau. Na, ir dar matau, turiu patį paskutinį daiktą, tai nežinau, ar čia iš tikrųjų pregrožio produktų, bet nes aš vis galvoju rodyt, nerodyt, bet manau, kad kaip ir pregrožio, tai yra vitaminai. Nenustepkit, bet tai yra biotinas. Štai, atrodo buteliukas taip, aš čia dar iš Airijos parsivežus. Čia yra iš Holland & Barrett firmas, tai yra tokia kaip ir sveikuolio parduotuvė, bet aš manau, kad galima ir Lietuvoje ko gero rasti šitų tokių vitaminų, gal ne šitos firmos, galbūt kažkokios kitos, o galų gale ir internete galima užsisakyti. Taip pat apie šitus vitaminus nešnekėsiu labai daug, tai pasakysiu, dėl ko aš juos rodau, už tai, kad aš juos geriu labai seniai ir man jie labai padėjo su mano plaukais ir su nagais. Kai pradėjau gerti būtent šitą biotiną, mano plaukai pradėjo labai aukti ir storesni pasidarė ir nagai greitai auga ir taip toliau. Tai čia vienintelė priežastis, dėl ko aš juos rodau, tai taip pat daug labai nešnekėsiu, nes jau esu apie šitos biotinos, tik tai kitos firmos šnekėjus nemažai savo kitam video, kur pasakojau, kaip aš užsiauginau ilgus plaukus, tai būtinai paliksiu taip pat linką apačioj, tai jeigu norit sužinoti daugiau, tai
galit pasižiūrėti tą video ir išgirsti mano visą ilgą pasakojimą. Tai va, tai šitas daiktas tikrai yra super ir pirksiu antrą ir penktą kartą ir manau, kad niekada nenustosiu šitų vitaminų gerti. Aišku, kažkokias pertraukas padarysiu, bet kad nustot gerti tikrai nenustosiu, nes man jie tiesiog nuostabiai veikia. Na va, man atrodo, kad jau viską parodžiau, liktai nematau jokių neparodytų dalykų savo dėžutėje, tikiuosi, kad nieko nepamiršau ir taip pat labai tikiuosi, kad jums buvo naudinga bei įdomu žiūrėti mano video, bent man asmeniškai tuštučių video labai patinka ir įtakoja nemažai, ar aš produktą kažkokiu pirksiu ar ne. Tai manau, kad šiandienai tiek, tikiuosi, kad jums neatsibodo, nes ko gero gavosi ganėtinai ilgas video ir pasimatysime mano sekančiame video. Iki!